Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Jūsų ekranuose Vilniaus Lietuvos ryto arena, kurioje netrukus tėtatės kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Varžovais, kaip dabar su Artūru Valeika, jam yra kur kas sunkiau skaitytis visi varžovai šį sezoną. Jo labiau, kad Panevėžio klubas ir į kitą Europos taurės etapą pateko. Lanko. Psichologiškai, aišku, pasitikėjimo savo jėgomis nepridės. To labiau, kad jo varžovai šiandieną Lietuvos ryto priekinė linija. O čia Čižauskas nepakankamai tvirtai žaidžia, gauna bloką nuo Deivido Logano. Čia geras Broduso perdavimas Artūrui Gudaičiui ir labai geras Mindaugo Kupšo gynybinis epizodas. Be pražangos, švariai, jau atrodo sudegusiojo situacijoje, Kupšas išgelbėjo savo komandą. Loganas viską apskaičiuoja, viską įvertina. 2 minutės 15 sekundžių lieka žaisti. Aistis Pilauskas netrukus pasirodys aikštelėje. Čia Artūras Gudaitis, vienas gražiausių rungtynių epizodų. Giedraitis neseniai pasižymėjo puikių blokų. Čia Corey Fisheris iš toli. Ir tai yra labai gera iliustracija to, kas darosi šiandien Lietuvos ryto arenoje. Pilnai pasiruošęs svarbiausiuose matosi. Oi, kaip delsia Vytenis Čižauskas ir tai įbaudžia Rokas Giedraitis. Pražanga išties viduje nesportinė. Na ir ką, nulis komandinių pražangų ir pati pirmoji yra nesportinė, nesugeba. Julius Jucikas savotis taškus šiandien juos spėjo pelnyti. Dabar galvoju, kad laiko klausimas, kai Lietuvos rytas pradės sąmoningai ieškoti Aisčio Pilausko ir jam suteikinėti šansų. Vytauto vienintelis tikslas ir motivatorius galėtų būti laimėti šį ketvirtį. 26 taškai skirio komandas, bet svečiai laimi ketvirtį keturiais. Taip, 12-8 kėlinio rezultatas, 57-53 yra finalinis rungtynių rezultatas. Lietuvos rytas susigražina antrąją poziciją turnyrinėje lentelėje.